Labą dieną, nu ką, sezonas po truputį prasideda, laukus kuria, kultivuoja, lėkščiuoja, aria. Nu, dar aišku, tik pati pradžia, kalbėjau dar su bičiuliu ūkininku, tai dar čia Alytaus rajone negali kult dėl to, kad ten drėgmės per daug kažko, nežinau, aš ne ūkininkas, nesuprantu, bet sakė dar neišeina, bet va vis stebi žiūri, kokia situacija. Tai dabar važiuoju šiandien ant tokio laukelio, kur vaikščiau, bet ten, kaip sakyt, kaimo pakraštys. Vaikščiau, bet tikrai ne viską išvaikščiau, ten dar šonė liko nevaikščiau, taip toliau. Tai tiesiog po darbo biškį pajudėti, fiziškai pasimankštinti, pasilankstyti, pakasinėti, toks biškį, žinai, fizinio aktyvumo. Tai ką ten dabar sezonas prasidės, tai po darbų, kol saulė dar aukštai, stengsiuosi, važiuosiu, ieškosiu, tyrinėsiu, analizuosiu ir kasinėsiu. Gal kažkokį, nežinau, vikingų lobį rasim, ne? Galbūt faina. Ir turiu sukūręs Contribui, yra jau žmonių, kurie prisijungė, yra mačių, kurie jau išėjo. Aš pilnai suprantu dėl to, kad vasarą nebuvo tiesiog kur vaikščioti, nebuvo ką ten kelti tą Contribui. Tai dabar situacija tokia, yra sukurtas Contribui, ten dedu tokią detalesnį informaciją, kur ieškot, kaip pasirinkti laukus, kaip aš ieškau laukų vietų senovinių, ne? Kaip atpažinti, kaip tuos kultūrinius sluoksnius atpažinti, kur tie radiniai būna sukritę lauke. Aplamai apie visus tokius niuansus, nes patirties jau šiek tiek turiu, tai tikrai galiu papasakoti, ar galbūt yra naujokų, kurie galvojate pradėti vaikščioti, nežinot kur, kaip, iš kur žemėlapis susisiųsti, kaip juos tyrinėti, ką ten kas reiškia, taip toliau. Tai drąsiai prisijungit prie Contribui, ten galite užduoti klausimus, atsakysiu, padėsiu, pagelbėsiu ir kaip tik tais reikės, tai būsiu aš jūsų. Padaręs iš ten, man atrodo, euras ar 2 minimalus mėnesinės mokestis. Ten jau yra prikeltų video, tai galbūt rasit jau jums reikalingus informacijos, o ką? Dabar važiuojam, lekiam ir įkelsiu, ką radau iš laukų. Nu va, antras radinys, pirmas radinys buvo šita gilzė per pusę sulūžus. Antras radinys 10 centų, tarp kurio man šitie pinigėliai labai patinka. Labai gražus pinigėliai. Galbūt dar apie pačią vietą, kur dabar vaikštų, vis krenta gilzės, kad įsivaizduotat. O čia va dabar va, kur suarta, čia va. Va šičia va, taip va kaip pirštas eina, va taip va. Kažkada ėjo vienas turbūt iš didžiausių pietų Lietuvos kelių. Tai tos gilzės viskas irgi mėtosi, ne šiaip sau. Karo frontą eit ir taip toliau. Tiesiog, ką noriu pasakyti, kad atrodo, kas čia paprastas arimas, niekur nieko. Čia kažkada buvo vienas iš vienų didžiausių miestų pietų Lietuvoje vedantis kelias. Jo? Kur realiai per čia keliaudavo ir į Varšuvas ir taip toliau. Ne pagrindinis, bet vienas iš pagrindinių kelių. Dabar atrodo nežymės nėra, o iš tikrųjų va čia kelias buvo senas. Tai va tokios vietos būna, atrodo kartais net nieko panašaus į senovę nėra, o iš tikrųjų kita realybė. Va kitas radinukas, kitas pinigėlis. Kapeika, bet jau stovis, tai kaip jau nauja. Jau labai graži.